Labą dieną, labas vakaras tiksliau. Šiandien eteris su super žmogeliais, kaip čia pasakyti, administratoriais. Ir štai, skambinsim porai žmonių, pakalbėsim apie šį beitą, apie vėlinių vakarą, apie serverį ir kitus dalykus. Buvo planuose šiek tiek kitai, bet gausius irgi neblogai, manau. Ir tikiuosi, čia gausis neblogas eteriukas su mūsų svarbiausiai serveryje žmonėmis, tai yra Augie Queen ir Marius Fink. Tai va, bus juodas prieš violetinius, arba ne, juodas su violetiniais. Kaip jums geriau skamba? Ką? Gerai, tada man atrodo, imam ir skambinam šitiems žmogeliams. Ilgai tokio intro nedarysim. Jeigu girdit ir norit užklausti kokią klausimą, tai visą laiką SMS gone, klauskit. Klausimus perduosiu tiek Augiai, tiek Marijui. Tai va, linkiu gero pokalbio. Tuoj paskambinsime mūsų grupiai, kurią ką tik sukūriau, Marijui ir Augiai. Alio. O, sveikas. Jau vienas. Vienas jau girdės, o kitas, kitas žmogelis kur? Dabar. Kas dabar? O Jėzau, kaip garsiai veikia tylydis. Taip, patildyk mane. Sako, sako garsiau kalbėkite. Neina. Tu pakankamai gerai girdėsi, tai čia viskas tvarkoj. O mane... Jūs man per garsiai girdėsi. Aš čia viena kol kas kalbu. Kokia viena? Nu, aš viena. Kur? Kur? O, dar Augie neatsiliepia. Tai neatsiliepia, matysiu, pasveikins visi. Nu, tai palauk, mes jau tiesioginį metriją, tai žinai. O, labą dieną. Labą dieną. Kaip sekasi gyventi šiandien? Normaliai, persigrušiu dabar. Kur kraustysi? Pas mačiutę persigraušiu. Atostogu? Jo. Kuriam laikui? Savaitė. O, matau prisijungę ir Augie. Augie, ar girdimus? Taip, sveiki. Va, labai malonu išgirsti tave po ilgo laiko. Jau taip senai bekalbėjo, man atrodo, kokie pusę metų praėjo, ne? Jo, manau, panašiai iš tiesų. Paskutinį kartą Augie girdėjau, tu būt pas Markį parkūrė, arba ne? Ne, aš paskutinį kartą su Viktorija kalbėjau, kai tik pradėjo man antrojo eteris daryti. Aš tą ir atsimenu, man atrodo. Aš pats nieko neatsimenu. Saugia buvo pats pirmas eteris ir aš mėginau įrašyti ir jis nepavyko įrašyti visiškai. Video įsirašė, o visiškai nulis garso, tai ai, nusau, tada taip. Jau, kur vyciokas? Aš noriu ir vyciokas. Vyciokas bus kitą kartą. Aš jam įleidau pabūti su giminėm šį vakarą. Jis būtų dėl mūsų... Jis būtų dėl mūsų, jeigu dar tas vienas žmogelis nebūtų atsisakęs ateiti šiandieną, tai jis būtų dalyvavęs, bet... Kadangi jo ten to žmogelio nėra, tai aš sakau viciokai, tai kitą kartą, nu žodžiu, prisiderinsim prie to. Nesakykim, kas ten turėjo būti, bet va, kas buvo, tai... O palauk, girdė mus kažkas, ar ne? Dabar taip, visi serveryje žaidėjai turėtų girdėti. Jeigu girdi... Jeigu girdite SMS gone, rašykit, ar mes viską, ar gerai girdisi, ar girdisi Augie, ar girdisi Marijus, ir galit pagalvoti. Aš to instaliuoju sampą, tai nu palaikysiu šim kompaniją. Ir tikimės, kad užduosit keletą klausimėlių. Čia mane dabar kol kas vežioja Mikė to areno. Čia nauja serveryje žaidėjas, aš jo nesu mačius. Aš matęs, bet gal su kitokiu, ar nu panašiu nieko? Nu, Mikė visokių Mikių yra. Mikiai iš Mikiai. Kaip šis vėlinių vakaras jums prasidėjo? Ar aplankėte kapus? Uždegėt žvakeles? Man, fainiai. Ramiai taip. Augie jau apvažiavus viską?
Pusiau šiandien, pusiau rytoj. Taip, į dvi dienas pasidalino mano važiavimai. A, irgi važiavai taip. Benzino užtektų. Vakarop važiavai ar dienos metu? Aš po pietų važiavau kažkaip, kad būtų mažiau tų žmonių, nors iš tiesų vis tiek buvo visur eilės mašinų. Bet po truputį rytoj iš pat ryto reikės. Iš pat ryto, ne? O toli kelionę nusimato? Na, iš esmės, ne, ten 50 km vieną pusę, tai netoli. Nu, ne taip toli, bet visą dieną galim pasakyti po to tokia auto, ne? Jo, jau. Niekam nesusiplanuosi, nes kelias. Jo, daug kelio būna. Vis tiek, jeigu dar būna laisva antra diena pagaliau ir raudona nedarbo diena, tai manau bus tikrai daug žmonių. Jau nuo vakar, jau nuo penktadienio mačiau labai daug žmonių buvo mieste ir prie kapinių ir tvarkėsi, tai galvoju, aš irgi nei šiandien nevažiavau, nei rytoj, bet važiuosiu aš kitą dieną, kai jau visiškai turėtų apmažėti ir uždegti žvakelės. Daug žvakelių uždegėt? Dvi. O kam degėt? Seneliam? Močiutės vaikui ir kažkokie tolimesnė giminiai. Sakė, padėtai, panės. O tau pačiam reikėjo toli važiuoti? Man, nu, ai toli, aš damas atvedu. Nu, tai kiek tas maždaug toli nuo tavo kaimo, sakau, miestelio, miesto? Nu, koks, man 2 gal kilometrai bus. Ai, tai netoli. Pas manęs tai, man tai reikia važiuoti 30 km atstumą, tai irgi ne tai baisiai toli. Tai va. Serveryje matau, jūs irgi vakaro prisijungiat. Kaip vertinat vakarą Helloween'ą? Geras. Geras, ne? Augė, tu buvai? Jo, aš buvau ir irgi pasirodė visai smagu, ten keli tie atrodo, nu, nekasdieniai eventai, kurie būna, tai manau visiems patiko. Man irgi visai patiko. Gal jau matėt video, sumontavau, įkėliau. Tai aišku, matėm. A ne? Facebook'e ir YouTube'e galite rasti mūsų Helloween'o video. Kas patiko, tai sakytume viskas nuo pradžios iki galo. Man tai šiaip patiko tokie eventai, tokie neįliniai. Aš dabar tokį klausimą turėjau, kokį eventą reikėtų dažniau pakartoti. Kaip galvojat, kuris labiausiai patiko žaidėjams? Prie gero labai priprantama. Nu, visi tie, žinai, kur yra išskirtiniai, žinai, ginklai, sakė, taip toliau. Gal arenos nematytos, tai vis tiek įdomiau yra. Kažką palaikyti rankose, nedygla. Tai tokių, bet vis tiek prie gero priprantama ir atsibuo žaidėjom kurį laiką. Aš irgi taip galvoju, bet pavyzdžiui, man taip visai labai patiko, bent iš viršaus, kai aš filmavau, man taip patiko tas kokteiliais, kai mėtėsi. Toks geras, bum, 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 viskas žodžius, ten ugnis didžiausia, kai karas koks žinai, ataka gera buvo. O kaip patiems serveryje vakar pavyko kažką laimėti prizą? Nu, augė buvo durininkė, kaip sakė pati. O pačiai teko prizą atsiimti? Dovana. Jo, aš tą jau, kaip sakant, į pabaigą nuo žemės pasiemu. Aš irgi. O daugiau kažkaip niekur nesudalyvavau. O Marijus irgi nuo žemės pasiemė prizą? Aš pats pirmas, nu bet ten jau iš pirmesnių pasiėmiau tą prizą ir pasiėmiau dar per kultašką iš dovanos. Ai, tu lipai iki manto lipai, ne? Jo. Aš tai su parkur susipykusi, o tu kaip augė esi irgi susipykus, ar ne? Oi, man ten toliu žlipti, ne kažką, sunkus atvejus. Aš tai kantrybės neturiu, tai nežinau, nelabai išeina. Žiūriu, kad nežinau, klausimų kol kas nei vieno nėra užduota, tai buvo klausimų, su kuo aš čia kalbu. Tai noriu vėl priminti, kad kalbu su Augė Queen ir Marijus Fingas. Šiandien tokią dainą groja. Jūs norėtų pats šnekant. Nežinau tokio atveju, kažiai ar be bus, kad su tokiu žmogumi mes kalbėsim. Tai va, vakar uždaviau klausimus, kurios nežinau, kada panaudosiu.
Tai tikiuosi, kad tikrai teks panaudoti. Ar buvo sunku rasti atsakymus į tuos klausimus? Ar nebuvo sunku? Kas? Pavyzdžiui, man tai, jeigu reikės atsakyti į tuos klausimus, tai aš, nu, vakar, kai uždaviau jums klausimus dėl eterio, nes galvojau, kad eteris bus šiek tiek kitoks, daugiau žmonių, tai galvojau, žinai, panaudosiu tokią susipažinimo, pažiūrėti, patikrinti, ar gerai vienas kitą pažįstame, ar, nu, bent į serverą klausimai, nenorėjau ten asmeninio gyvenimo įtraukti, tai ar buvo sunku atrasti ten mėgstamiausią mašiną, ar ne? Nu, ne. Nebuvo sunku. O pavyzdžiui, tu galėtum atsakyti, kokią mašiną labiausiai mėgsta vairuoti augę? Aš negalėčiau, nes aš tave čia girdžiu, žinau, tu man trukinėjai, bet ir mane trukinėjai. Tu tai gerai girdėsi. Dabar vapščiai negirdžiu. Arba aš čia kažką pridariau. Kažką jau pasidarė. Augia. Poor connection. Bus dar poor connection. Augia, o tau būtų sunku atsakyti, kokią mašiną labiausiai mėgsta vairuoti Marijus? Aš tai manau, kad Sultana. Nežinau, kad turi jį. Man atrodo, Marijus labiausiai mėgsta vairuoti svetimą mašiną. Anksčiau mėgau, o dabar ne, nes Linus išėmė man tą funkciją. A, nu gaila, gaila. Gerai. Kokius mėgstate eventus ir kokiuose mėgstate dalyvauti patys? A, visokiuose. Tai ten ir yra. Tik nieko nelaimė. Arba pasiduoda, ne? Nu jo, arba laimė, arba pasiduoda. Ok, o augiai? Man iš tiesų patinka visi eventai, tik galiu pasakyti, kuris nepatinka, tu tikriausiai ir eis, nes aš ten niekad nesu laimėjus ir kartais net iki starto nesugebu nuvažiuoti. Tai. Man kartais gerai sekas, o kartais nelabai. Klausė, kada pradėjote žaisti sampą? Leiskite mergaitai pirmai, ponas Marijau. Kada pradėjau žaisti? Aš beveik prieš metus, manau. A tai buvo pirmas kartas, kai tu tokį žaidimą žaidėjai, ar ne? Taip, pirmas kartas. Ar esi anksčiau žaidusi GTA San Andreasą? Kad liktais ne. Ir kaip pačios, o kaip pačios pirmos dienos, ar buvo sunku, ar viskas buvo normaliai? Jo, man buvo iš tiesų labai sunku, aš atrodo, čia nieko nesuprantu, ar sakau, aš nebežaidžiu, čia nesąmonė, čia amžinai vis kažko vis klausinėju, visu čia nervuoju su savo klausimais, ir nebežaisiu, ir negadinsiu visiems nervų. Nu, bet šiaip ne taip, pripratau, ir va, žaidžiu dar. Aš prisimenu tą momentą, kai tu į moto taksi liktai įdarbinais ir nervavaisi. Ne. Bet man atrodo... Aš dirbu tik tai mechanikoje, daugiau niekur nesu. Bet man atrodo, kad aš, ar aš prie moto taksi tada bazės kažką susitikus, aš tau pagelbėti. Lukas iškvietė ir kad tau padėti. Jo. Sako, gal man mesti tą darbą, gal man netau samžiu, sako. Geras galvoju, sakau, na, aš dar biškį vyresnė už tave, sakau, tai dar gali žaisti tu. O Marijus, nu, kada pradėjo žaisti sampą? Aš senai dar kitose serveriuose žaidžiau seniau, visokiuose kopijuose, taip toliau. Jeigu apie šitą serverį, tai prieš metus, jau beveik metai. O tai maždaug, kiek jau laiko, grinai, sampą loši? Ties visom pertraukom, jeigu nuskaičiavus, nubrėžus, Pitagoro teoremą padarius, tai nuo 2016. O, tai nemažai jau laiko. O taip irgi prieš sampą žaidėjai GTS Andres, ar ne? Aišku, žaidžiau. Ir be kodų perėjai, ar su kodais? Bandžiau,
Gerai, kitas klausimas bus vėl Marijui. Ar patinka gauti NRG blokadą? Spėk, nuo ko gauna šitą klausimą? Nuo šito, nuo Mitskaus, nes man pastoji blokadas deda. Taip, taip, tai va, ar patinka gauti? Jo, patinka labai. Aha, nu čia irgi klausimas. Po to klausimas yra vėl Marijui. Kada bado žaidynės bus paruoštas? Kokios bado žaidynės? Čia Vitalijko klausimas? Jo, taip. Serverį bado žaidynių nepamatys, tik tai tas, kas nestavo, pamatė. Čia buvo mano asmeninis projektas ir... Ačiū, kas padėjo. Ar čia tas, kur man siuntė Linas pažiūrėti, ką tu veiki vasarą? Jo, jo. Aišku. Vėl, nu koks esi populiarus, Marijau. Klausimas Marijui, ar išgėrei šilto pieno prieš miegą? Jo, čia nuo Amf King. Ne tik šilto pieno. Aha, aišku. Nu vėl Fingui vėl. Nu dabar užduosiu aš specialiai ne Fingui. Augė, koks tavo mėgstamiausias darbas serveryje? Tai čia kas be ko mechanikai, nes aš kaip atėjau, juose dirbu taip iki šiol dar. O nesvajoji, kada nors pasikeisti darbą ar kažką naujo išbandyti? Kai labai atsibosta mechanikai ir kai labai ant jų supyksta, tai sakau viskas, noriu kitą darbą, noriu kažką naujo išbandyti. Tai jo, būna kartais. O dar nesi išbandžius, ane? Dar ne. Tu žinai, kad gali? Pavyzdžiui, apie tai pagalvoti. Pavyzdžiui, vieną dieną tapti medike. Arba vieną dieną tapti, ar bent valandai tapti infocentro darbuotoja. Tu žinai, kad tu tą galimybę turi? Dar nebandžiu, ir atreikės poeterio, manau, su jumis apie tai pasikonsultuoti. A, nu mes apmokėsim tave su Marijom, nes mes jau esame ekspertai darbo keitimo. Pavyzdžiui, Marijus... Jo, tada vat pabandysiu. Marijus netgi medikuose dirba su FTB skinu. Taip. Taip, labai nuostabiai atrodo medikas, toksai, žinai, spec pajėgų. Jo, man irgi buvo užsibuginęs netgi skinas, kai dirbau infocentrė, perėjau irgi tik tai, nenorėjau transporterių darbą prarasti, perėjau į apsaugą, nu, pažiūrėti, kaip Lukas Radas dirba ir kokios atrankos ir panašiai, nu, nustiekti po įvertinti darbo kokybę ir atrankų kokybę, tai per apsaugą praradau transporterių darbą, nuėjau transporterius atgal ir žiūriu, kad aš jau su naujoko skinu, tai žvakis, reikėjo vėl iš naujo pirkti darbą. Nes, nu, negražus tas naujokos skinas aš. Ok, man atrodo, kad dar šitą klausimą turėčiau užduoti Marijai. Koks tavo mėgstamiausias darbas? Tik nesakyk, kad medikai. Aš kaip praėjau pro darbus, tada, kai mes ten prižiūrėjom tai infocentrą, tai aš ten į PD po to jau. Aišku, PD komandų nebandžiau, nežinau, kad ten man iškart prigaus ir įskūs Linui. Tai man atrodo, infocentras toks visai geras darbas, galingi mašiniukai, geli helikopteriai, gerai sproksta. Va taip va. Nu, bet tai vienas dalykas, kad helikopteriais, kai tu skraidai, tau nekyla alga. Nu, ta prasme, alga gal ir kyla, bet nekyla laikas su direktoriu. Aš šitą žinojai? Žinojau, tai kad viskas nekyla, ten eventuose nekyla, gai nekyla, pazų nekyla, tai čia vapščia. Viskas gerai, reikia stengtis dirbti taip, kad nereikėtų tokių dalykų daryti, tai arba normaliai dirbi ir stengiasi tas admin komandas naudoti tik tada, kai jas reikia naudoti. Ok, Vitalikas, labai atsiprašau savo šunį, Vitalikas uždavė klausimą jau nebe Marijui, o Augiai. Viena naktis su Bembu ar gyvenimas su Vitaliku? Manau gyvenimas su Vitaliku. Aš irgi manau, kas čia norėtų vienos nakties su Bembu. Išdavystė. Man reikia perduoti nuo Jeffo ar manį Fingui, ar tu turi galimybių pasą, nes be tavęs aš niekur. Čia toks įpakintis.
paglostė širdį. Aha, nu čia, bet tai flūdina jis man normaliai. Šitą žinutę tada man per eterį kažkada sakė jis. Tai kaip tai jis dabar... Mes vakar darbom siuntinėjom tokį žinutęs. Aina savo. Tai kaip čia dabar... A kaip jo reagavo? Nežinau, visai reagavo. Viena tai atsišaukė labai. Tai irgi tokiais bairiais, tai mes ten irgi su Jeffu prakaitavom, kol sugalvojom kitus. Mhm. O to supratom, kad ta mergina išėmė iš interneto. Tai labai liūdna. Nu jo, neoriginaliai reiškia. Man tas Sniper užduoda klausimą, augiai, kodėl tu būtent pasirinkai GTA, o ne kitus projektus? Tiesiog čia mano brolis žaidė ir jisai sako, kad jei ir tu pabandyk, tai atėjau ir pasilikau. Ir gerai čia pakilai? Per metus labai daug? Jo. Tikrai. A tu tikėjaisi pradėjai žaisti, kad šitaip užkabins šitas žaidimas? Kažkaip iš tiesų tikrai ne. Ir, nu, nemaniau, kad aš šitaip žaisiu ir tiek pasieksiu ir panašiai. Okei. Okay. Vitalikas vėl klausė, Auge, ką renkiesi? Ar 3 kebabai, ar 15 suši? Kebabas. Aš irgi rimčiu kebabus. O tu, Marijui? Ką va? Sušių, esu ragavęs sušius, bet man nelabai patiko kažkokia ten konsistencija keista, tai gal kebabus ten. Nu, sakė, kad ten, pavyzdžiui, dabar vakar diskutavom apie sušį, sakau, nu, aš nesu mėgėja, bet sako, jeigu tu paragautum keptą sušį, pasako, kitaip kalbėtum. Esat valgę keptą sušį. Vadukas taip sako, kad skanu, bet aš irgi nesu bandžius. Man tai spalva negraži. Oi, nežinau, pamačiau nuotrauką, nu tikrai nekelia apetito. Kažkaip, nežinau, ar aš norėčiau paragauti keptą sušį. Gerai, klausimai kažkaip apmažėjo, bet man atrodo, Vitalikas mane vėl gelbės. Su tais klausimais jis labai, labai pagelbėjo. Tikiuosi, kad ir gelbės ir kiti serverio žaidėjai. Ir man tas Sniperis uždavinėjo, Jeff Armani, Amfking. Nu, bet Amfking galėtum geresnius klausimėlius užduoti. Užduokit, galit ir man užduoti. O gal jūs norit man užduoti? Kokį greitai random klausimą. Jo, kaip sekas? Normaliai sekas, labai ruošiausi šiam vakarui ir jau buvo ant galo susinervinus, bet pagalvojau, dar aš jomis turiu. Mes esame, mes ne viciokas, mes atėjome. Ne, viciokas, aš jam leidau, tai ten jo nereikia pykti, bet aš pykstu ant kito žaidėjo, kuris turėjo ateiti. Jo, tas taip turiu, nu, apsikavo. Aha, klausė, man tas Sniper, ar kebabas didelis, ar GTLG Infernus nuosavas? Ką jūs reikia? Nu, neįmanoma, Lino, išprašyti nuosavą kokio va atsankingo, va tokių visų va darbinių arba įvant automobilių. Tai čia jau lengviau būtų pasimta didelį kebabą, negu išprašyti Lino Infernus nuosavą. Aš irgi galvoju, kad Infernuso galimybę mes negalėtume normaliai serverių išnaudoti. Tiek PD gaudas ir tiek matuokliai. Ir labai maišysis, čia tu transporteris, ar tu čia šeipini klinikus? Jo, o kaip tauge, ar Infernusą norėtum valdyti, ar kebabą rinktumys? Na, jėmčiau kebabą, kam tos greitos mašinos, ar taip ar taip viršiau? Nu, taigi, ar taip ar taip beteisio, ne, važinėjomis? Jo. Aha. Kitas klausimas abiems. Ką renkatės, filmus ar serialus? Auge? Gal paskutinį metu serialus, sakyčiau. Kokį žiūri dabar? Dabar senai jau baigiau, bet visai patiko, nes irgi brolis čia žiūrėjo ir rekomendavo, tai Gražuolį ir Pabaisą. Maniau, kad čia tik filmas yra, bet pasirodo, toks yra ir serialas, ir tikrai fainas. Mhm. O ką galėtų pasakyti Marijus, filmai ar serialas? Filmas, jo, filmai. Filmai. Kokie filmai tau labiausiai? Koks pats pačiausias filmas? Vitalikas nesenai pasiūlė tokį filmą Goodfellas, tai pažiūrėjau, labai patiko. Nu, toks kaip Scarface'as, tokia tematika, labai gražu. Aha. O pats į savo dar seniau matytų kokių?
Suicide Squadas gal. Na, aš tą tu man rekomendavęs buvai, tai aš tą irgi peržiūrėjau, tikrai geras. O. Antros dalies nežiūrėk, nerekomenduoju. Nu, okei, okay, tada reiškia, to nežiūrėsiu. Esat matę filmą, pavyzdžiui, tūkstantis žodžių? Čia bus kokia romantika, ne? Arba kažkokia Ne, drama. psichologinis. Nežinau, nematęs turbūt. Tai yra visokių ten tūkstantis mylių po vandeniu, ten virš saulės, prie saulės, atspindžiai ten visokie ir būna ten. Negali kas į lauką išeiti, nu, man tie pavadinimai visokie tūkstantis mylių, kilometrų, tai man labai su tai siejas, tai aš nežiūriu tokių filmų. Aha, nu ten buvo toks filmas apie tai, kai mes per daug kalbam ir per mažai darom. Ir ten tiesiog toksai psichologinis, kad mes daug šnekam ir mažai darom ir mažai parodom ten, kaip mes vertinam tuos savo artimus žmones. Ir tas vyras gavo tokį medį, kiek jis kalbės, tiek lapų nukris. O kai reiškia medis yra be lapų, medis reiškia yra numiręs. Tai jam turėjo ateiti suvokimas, kad turi vietoj savo žodžių daryti veiksmus. Nu, toksai šiaip privertė susimąstyti, kai pirmą kartą pažiūrėjau, tai rimtai žinojau, kad atrodo rinkau žodžius, ką sakyti, ar geriau sakyti, ar geriau parodyti, žinai. Tai šiaip rekomenduoju, nors ir senokas tas filmas, bet toks geras. Koks Gerai, pavadinimas? tūkstantis žodžių. Tūkstantis žodžių. Jei ir aktorius geras, tikrai patiks. Toks ir linksmas, ir psichologinis toksai geras. Gerai, klausė Lukas Ridas, ar Marijus gerai sueina su Linu? Jo, mes vieną kartą čia nesusisporinom. iš ko? Iš darbo valandų. Aš netikėjau, kad, nu, slešas ban ID užbanina ir, nu, tipo IP adresą. Bet po to pats įsitikinau, nenorėjau nesažinti. Aha. Nu jo, gal ir nereikia tokiais dalykais lažintis, žinai. Gerai, dabar klausimas nuo Mantas ne per abiems bus. Tik nesupratau, kodėl mano nikas čia pavartotas, bet kaip uždavė, taip ir klausiu. Ką rinktumėtės Lina Bon ar Viktorija Gonė, jei liktų vienas serverio savininkas? Nors yra tik vienas. Jeigu tai pažiūrėti, jeigu abudu būtumėt serverio savininkai ir kažkuris ir mums reiktų spręsti, kuris išeina ir kurį palikt, tai nusišaučiau aš. Nu jo, aš irgi nežinau. O ką, Augė galvoja? Čia per sunkus klausimas, kad pasirinkti vieną. Kodėl negali būti du? Nu nežinau, mes, pavyzdžiui, Linas vieną daro, aš kitą darau, Marius vieną daro, tu, Augė, irgi kitą darai, nu mes taip atrodo vienas kitą kaip komandoje papildomą, ne? Jo. Kažkaip išskirti vieną, tai kažkaip būtų žiauriai sunku. Gal ir gerai, kad Linas vienas savininkas, o mes kaip jo komandos nariai padedam, kuo tam mes mokame, ne? Klausite, sadistė, mafija, kiek Fingui metų? Kaip čia dabar pasakyt? Spręskit pagal balsą, ne? Nėr daug, nėr mažai, spręs pagal balsą. Va. Jo, gerai. Amfio nori parekomenduoti serialą Power. Tai va, užsirašykit tai į savo užrašus. Ir visi kiti Mongolų taba. sakė labai geras. Serialas čia. Power. Sako, nugirdau iš Fingo, iš tūkstantis, atsiprašant, labai atsiprašau šitą žodį pavartotų, vyriškas organas po vandeniu. Negaliu Oi, sakyti oi, tiesiogiai. lelė, čia iškraipom žodžius. Ai, ai, ai. Negalima sakyti tiesiai. Koks filmas, čia pakartok pavadinimą. Mikė, kam pakartoti, ar Marijui, ar man? Ką rinktumėt? Ai, čia tą jau sakiau. O, Jėzu, kiek. Oi, kas čia jungias? Linas Bon jungias į eterį. Nu jo, ne į eterį gaila. Klausimai, klausimai. Aha. Sako, aš rinkčiausi. Neįdomu.
Tai jūs čia gaunat failų, kad čia vadovaujat ir atliekat šitos reikalus? Toks klausimas. Taip, aš uždirbu kaip koks įmonės generalinis direktorius, taip sakant. Kiek per mėnesį uždirbi? Būna du vipai, būna trys vipai. Aha, o augė? Na, aš nežinau, kiek man šitų kreditų gal. Ai, tau irgi kriptovaliutą atsiskaita, na? Nu, praleisto laiko, kiek aš čia būnu per tą dieną ar per savaitę, nežinau. Kartais skiriasi mano buvimas. Kartais 20 valandų, kartais 15 aš būnu per savaitę. Tai va tiek ir gaunu tų kreditų. Na, aš irgi tiek, kiek prabūnu, tiek ir gaunu. Ir kai jau baigęs gvipas, parašau, Alinai, baigėsi gvipas. Gali uždėti. Nu, ir tada uždada. Klausimas nuo Jeff Armani Marijui. Ar gerai sueini su Jeff Armani? Kažkaip nepažįstu aš tokio veikėjo. Aš irgi pirmą kartą matau šitą niką. Ką daryti? Jo, kažkoks gal naujokas. Eik padėk, eik jam padėk. Jo, eik pažiūrėk, padėk jam. Ką darytum, jei serveris susidarytų? Na, ar jūs tiesiog nebežaisite, ar rinksitės kitą serverį? Jeigu šitas susidarytų. Ai, čia jau iš tiesų kitą žaidimą pažaisite. Aš irgi eičiau Strongholdą, o tu ką augė? Aš nežinau, gal apsiraminčiau su žaidimais, arba gal laukčiau, kol Fingas atidarys savo serverį ir eitume pas jį. Aha, gerai. Man sakė pasakyti augiai, kad parašytų į raciją, kad priimtų mano iškvietimą. Čia Lukis Moniai. Gerai. Jeffas sako, pasakyk, kad brolis yra mano Fingas. Sadistė atspėjo maždaug tavo metus. Aš nesakysiu garsiai tų skaičių. Fingai, kokią merginą rinktumės panašią į banginį, bet gero širdies ar gražuolę, bet glušą? Kokią merginą? Gerai, tada pakartosiu, tu galvok. Kur klausimas dingo. Kokią merginą rinktumės panašiai į banginį, bet geros širdies, ar gražuolę, bet glušo? Tai tą banginį, baltąjį. Kodėl baltąjį banginį? Nes labai tokia šviesi spalva, tokia labai, nu, nėra, kaip čia pasakyti, nėra apgaulį baltoj spalvų, yra tik tiesa. Tai tu irgi labiau vertini gėrį negu išvaizdą, ne? Tarkim, kaip jau tas žmogus bendrauja, negu kaip jis atrodo. Jo, nu žiūrint kokiu atveju. Auge, kokia tavo nuomonė apie Call to Go'ją? Net nežinau, nu aš manau, nėra labai jau blogiai, tiesiog mėgsta tokiais pasirodyti ir galbūt tokiu būdu sulaukti iš kitų dėmesio. Gal taip tiesiog pavadinčiau. Aš irgi juos vertinu nei blogai, nei gerai. Tokie savotiški žmogeliai, kurie kuria veiksmą tiesiog. Moka pastovėti už save. Ana, nu žodžiu. Čia klausimai pasibaigė, neberandu. Sako, Marijau, aš tave sudaužysiu. Nuo Jeff Armani. Aš nespėjau skaityti. Jis instaliuoju sampą ir pažiūrėsim čia, kas ką sudaužys. Turi pas močiutę kompiuterį naują? Tai aš jo, nemažai aš tų kompiuterių turiu, tai vieną pasėdėjau dabar instaliuoju sampą. Gerai, noriu kam dėl paklausti jūsų. Kaip jūs suderinate darbą mokslą su gaminimu? Tai dabar pirmiausia, kad atsakys augė. Kadangi aš tik mokusi ir taip susidėlioja, kad mano kol kas tvarkaraštis gana geras, tai vakarais lieka to laiko, nežinia kaip bus po švenčių, kalėdų, kaip man keisis tas tvarkaraštis ir kaip toliau viskas susidėlios, tai tiesiog kol kas suderinu. Gan aktyviai tu gali praleisti laiką serverį, jeigu dar net 20 valandų praleidi, ne? Jo, kol kas taip.
O kaip Marijus suderina? Sunkiai, nu, 8 pamokos pirmadienį, penktadienį, neišgirstu jokių eterių, ateinu, veiksmo nėra, sėdžiu apie ir viskas. Va. Nu jau, ir pas tave nėra valandų dėl to, ne? Taip, va. Ir čia nieks negali pykti. Tai nu, palando. Jo, mane, jeigu kampui įdomu, čia sako, paklausk visų, tai čia ir savęs paklausiu ir dabar atsakysiu. Aš tai irgi dirbu, ir, nu, nėra ką vakare ką veikti, tai tiesiog prisijungiu ir darau kažkokias nesąmonės, kaip kiti sako. Kodėl pas tave, Marijau, tokia lieva garso sistema? Kur? Nu, viskas normaliai, aš nežinau, kodėl jam taip atrodo. Gerai. Čia kompas mano čyžė dabar, kam girdis ant savo. Gal dėl to, bet nežinau. Klausia, kokia tavo nuomonė apie naują į merą? Bet jaučiu, abiejų galiu paklausti. Tai pirmiausia atsakys Augė. Na, jisai senas žaidėjas, buvęs administratorius, tai manau, puikiai susitvarkė šią savaitę su mero pareigom ir sukurs smagių eventų savaitę. Mhm. Marijaus eilė. O, Jėzau, geras žaidėjas, geras. Tai biškį toks, nu, labai užneša į susitufnojus su savo rašyba. O šiaip tai geras žmogus. Eina, padeda žmonėm, vieną apsauginį padėjo sugauti, išmetė, va. Aha, tai sakai, kad lojaus rašyba yra užkrečiama liga? Jo. Tu irgi buvai užsikrėtęs? Tai aš, kai painu su brigadai kokias saugyklą, tai šiandien pradeda taip rašinėti, po to žiūri jau į SMS perėjimą. Mhm. Gerai, tikiuosi, kad neužsikrės daugiau šito viruso, kas nors kitas. Gerai, dabar klausimas jums yra iš Mantas Niper. Kaip jūs reaguojate į memę O Zeniu? Nu, iki ką? O, atsiprašau. Nu, tesk. Gal nereikia. Gerai, Augė. Žinai tą memę O Zeniu? Jo, kažkaip nežinau, iš tiesų nesusireikšmenu, nu, tiesiog jau įprasta gal, netgi atsibodė. Aha. Kada Marijus turės after party? Palauk, čia klausia. Ai, after party kada pratęs, Marijus? Koks čia after party buvo? Tai autobusą vėl pasiims, tada ir pratęsim. Kodėl aš nieko nežinau? Vakar per ligoninės, nu, užstatė šitie jų koltukai tu autobusą, aš gėjau aiškinis, tai jau nupyzinau jų tą autobusą ir biškį pasivažinėjau. Mhm. Supratau. Nuo Džefo jums abiems yra linkėjimai. Ačiū. Ačiū. Gerai. Lukas Rudas klausė, Fingas visada būna AFK kaip ir Linas. Kodėl? Nu, siūjų mes susijėmę esam visada. Aha. Vėl nuo Vitaliko klausimas yra Augiai. Kokį vyrą rinktumės į turtingą verslininką ar virtuvės šefą mokantį daryti kebabus? Gal ta, kuris moka daryti kebabus, būtų visai faina. Aha. Gerai, aš irgi jaučiu vyrėje rinčiaus. Dabar jūsų nuomonė. Ar verta būtų grįžti Silvai į admin pareigas? Jeigu prisimena tokį administratorių. Neprisimenat? Prisimenu. Nu ir kaip? Kaip galvoja? Čia klausimas toks yra. Užduotas jums. Aš tai manau, kad jo, galėtų. Ta prasme, aš prieš eterį galvojau apie dabartinius administratorius ir tuos, kurie buvo, kai aš tik pradėjau žaisti. Tai tikrai būtų faina, kad kai kurie grįžtų į tas pareigas. Mhm. O ką Marijus galvoja? Nu, kadangi ten mūsų situacija susilabuvo nekokia tada, baimo, ir neteko admino, nu tai gal tektų biskį nervus pakoreguoti ir grįžta, tegu fainai.
Nu, manau, kad dabar viskas kitaip, išsiaiškino, kas kaip ir dabar jūsų santykiai tai nėra tokie blogi. Tai ką dabar? Buvo vykę, buvo visi kiti, buvo kiti laikai. Tai va, buvo visai kitaip tada. O dabar, jeigu taip, taip, jeigu dabar tokia situacija, ar būtų jam verta ar ne? Jeigu būtų vėl pykčiai? Ne, tai dabar, kaip šią dieną, kaip pagal šią dieną sprendžiat. Nu, tai tegu ateina. Aha. Anonimiškai klausiu nuo vieno žaidėjo. Fingai, ar tu turi merginą? Turėjau, dabar nebeturiu. Stalčiai dabar yra, ne? Stalčiai, jo. Gerai, čia aš nežinokit, nespėjau skaityti, net čia tą pakėlusi. Kada skola, Fingai? Kokia skola, tai sakiau, po naujų metų. Manęs vėl klausė, bet čia Fingo reikia, žinai, nuomonės. Johnny Sindako, kaip čia reikia jo vardas rašyti, nu Mitsko žodžiu. Ar verta man imti pavaduoti į kokį nors? Ar duoti? Tu geriau pabūk mechanikos ir dėk man blokadas. Turėsiu kur pinigus išleisti. Jo, bent uždirbsi, ne? Nu. Ok, klausimas abiems. Kodėl ne visiems trims? Aš nesuprantu. Kokio nario klube labiausiai pasilgot? Nu, Augė pirma. Čia su mūsų klubu toks perversmas buvo, aš tai dabar net nežinau, ką ir atsakyti. Ar si labiausiai buvau preparatus prie Maikos, tikriausiai jo. O Marijos ko labiausiai pasilgo? Evitos Simler. A, prisim. Aš tai prisimenu. Jo, trūksta pas jūsų merginų, ne? Kiek jūs dabar dviese esate, ne? Ema ir Augė? Jo. Kol kas taip iš aktyviausio, ne? Taip. Marijau, kas čia darosi, kodėl pas tavęs klube mažai merginų? Kaip? Tau tik dviejų užtenka? Tai man tai nereikia, aš dabar, aš su juo pabūsiu, tai jeigu kas nori, ateikit. Aha, gerai, čia dabar aprimo visi klausimai. Linas klausė, kodėl radija neveikia. Šiam atjungiau. Bana dėjau. Nu, kad jungtų jam viską. Nu, tokių lukai maniai neklausinė klausimų, manau, kad nereikia. Geriau klauskit kažką su serveriu. Asmeninių klausimų galima ir neklausyti. Aš bent tikrai neužduosiu daugiau tokių asmeninių. Tai va. Čia tiek flūdina, kad aš nebematau klausimų. Jeigu dar turite klausimų, Augė ir Marijos tikrai mielai atsakys. Rašote SMS goną. Tai va. Lukas Ridas klausė, ar priimtum Fingai mane į klubą? Taigi sakė neis. Aš jam siūliau. Lukas Ridas sakė neis? Nu, sakė, aš jau turiu klubą, niekur neįsia. Ai, tu savo koksai. O tai belauk, bet jis buvo pas tave klube? Jo, buvo, Maikas išpėti už tai, kad jis jau užpildė. Bet niekas jis jau nepriėmė. Ta, kaip žiauru. Klausė, kada bus karmytas, Marijau? Tai ką, va. Ateisiu, nežinau, kada gal ir padarysiu, bet aš nesu toks mėgėjas, tam tokių didelių eventų, aš vertinėjau. Aš irgi nelabai. Sako, Lukas Ridas, jau galiu ateiti. Nu, jau pasiūlymas negalioja. Marijau, čia, jei grįšiu į admin, mylėsi vėl mane. Aš būsiu tavo dora. Aš būsiu tavo dora. O, Jėzau. O dėve, kaip jokingai. Na, ar myliesi, jeigu vėl grįšiu atmenis? Ar dabar myli ar nemyli? Ne. Dabar nemyli, kodėl? Per mažas pareigos? Ne. O kodėl? Nesakysiu. Kad išdavė ir nežaidė ilgą laiką? Taip, pabėgo. Taip, aš irgi supikau. Ir po to, kaip niekur nieko grįžta, ei, labas, aš sugrįžau. Gerai. Ok.
Kas čia dar nori eventus kažkas organizuoti? Klausimas abiems, koks darbams jiems patiktų be mech ir medikų? Nu, mes biškį buvom aptarę, bet tai galim pakartoti augę. Be mech ir medikų. Aš visada norėjau išbandyti info centrą, bet man su tas skraidymo licencija, tai man čia būtų sudėtinga. Tai nežinau, galbūt į dileris koks neįčiau, iš tikrųjų visus būtų smagu pabandyti. O Marijus? Aš kažkada irgi norėjau į dileris, bet pamačiau, kad čia labai daug darbo, tai norėčiau eiti kokius šitus gal akademikus. Aha, Jeff, ar manį prašau normaliai klausimą parašyk, tada aš užduosiu, nes aš dabar šitų žodžių po žinutę nesurinksiu. Čia po vieną, du žodžius rašo, tai nein man čia. Diego klausia, ar nori pakalbinti Evitą, kad grįžtų lošti? Reiks, aš pats pasikalbinsiu. Jeff, ar manį... Jeff, ar manį sako, jeigu reikia panus klube, pasakyk, aš suveiksiu. Kas sakė? Jeff Armani, jeigu reikia panų klube, aš suveiksiu. Tai jeigu jam reikia, tai būtų susiveikia, tai būtų pagribę. Jo. Kodėl Nifty Grabando klubo vardas, o ne koks kitoks? Kiek žinau istoriją, tai kai, Niki, kai buvo kuriamas klubas iš Kripsų į Nifty Grabandą. Tai dar tada žaidė Marčius, Martynas Diamond, ir jisai, man atrodo, padėjo sugalvoti tą niką. Mantelis kol klausė, augia, kodėl jūsų darbuotojai tokie įkyrus? Na, kažkaip niekas dar nesiskundė, kad jie būtų įkyrus, jie gal visiog paslaugus. Man irgi taip įdomiai nuskambėjo, nes iš tikrųjų arba jie nepriima iškvietimų, arba pasiūlo, ar reikia ar nereikia, ir viskas. Klausia, ar ką nors sportuojat? Einu prie skersinio. Aha. Klausia, pas ką šunis loja? Tai čia pas mane loja. Ar nenorėtumėt visi trys dalyvauti filme ar pasakojime, jei taip, kokiame tema būtų filmo ar pasakojimo... Kokia tema būtų filmo ar pasakojimo? Tai dabar pirma augė, po to Marijus ir po to aš atsakysiu. Ar norėtumėt dalyvauti filme ar pasakojime? Iš tiesų nežinau. Nemanau, kad būčiau gera aktorė. Marijui, ar norėtum ar ne? Jo, visai norėčiau, kad komediją sudalyvauti. Na, aš tai jaučiu, ne. Na, aš tai nenorėčiau, nes man tai sunkiai sekasi. Čia sako, eik, tipo, Power Hit Radio trūksta radio vedėjų. Sako, eik, radio vesk. Jo, einu. jeigu šito nelabai sugebu ryšliai paklausti klausimo, tai dar aš tikrai nevaidinsiu. Ai, jeigu mes visi trys kartu, eitumėt ar neitumėt? Jeigu taip reikėtų, ar eitumėt su manim, ar eitumėm mes augę su Marijum, ar ne? Tai trys, kodėlgi ne, vis linksmiau negu viena. Nu jo, jeigu tai po vieną, aš tai ne, bet jeigu visi turėtume kokią užduotį, gal ir visai gerai sektus. Kokią filmą mes tada vaidintume? Ką? Ar pasakojame? Dramą? Kokią? Tūkstantis lino žodžių. Ne, čia būtų tūkstantis gramatinių lino žodžių. Ne, jo. Tūkstantis neteisingai parašytų lino žodžių. Jo. Ir... Kaip maždaug ten viskas sektas? Čia pavadinimas jau, ne? Tai dabar kaip ta istorija galėtų rutuliuotis? Kada įsigyveno administratorius Linas buvo? Jis pažinojo daug raudonų pilvuotų žmogeliukų. Kartą pateko į avariją, buvo sunkiai sužeistas ir atrofavosi, nebemokėjo rašyti. Tikas neįsižeis už baninę. Ne, manau, jis supranta jo kelius.
Ką mes atrasim priežasčių, kodėl mūsų negalima užbaninti, kaip jis tada parašė, ten žodžiu. Matėt, ką rašiau aš. Aš turiu neliečiamybę. Tai jis sakė, kad aš turiu neliečiamybę, jūs tokį girdėjot gandą, kad tipo, aš galiu daryti, ką noriu serveryje. Jo, Lina sakė, hot ir užbaninsiu, aš jūsų net baninsiu. Ai, tai tipo, mane irgi, na, tai čia mus abu, ar tris visus. Jeigu tu mūsų užbaninsi, sakė, net baninsiu. Eik tu nes nesąmonė. neturi neliečiamybę. Neturi tokio dalyko, bent aš tikrai nežinojau, man irgi žaidėjai pasakė. Ar tikrai aš jau bele ką galiu daryti, galvojat? Nu, jeigu taip iš tiesų, tai yra ribos viskam. A, kaip galvojat, ar aš peržengiu ribas, ar ne? Ne. Ne, kodėl? Nu, kitiems taip atrodo, tai dėl to ir klausiu, gal ir rimtai, gal kažkur daugiau aš peržengiu ribą. Jiems gal iš šono atrodo, pavyzdžiui, jau kažkas skrenda kažkur su jetpacku, jau jiems jo čia pasaulio pabaiga, jau adminą turi nuimti. Būna. Būna tokių žmonių, kurie taip galvoja. Nojus nori įsidarbinti į taksi, ar priimam? Ką daryt nori? Įsidarbinti į taksi. Priimkit. Žodžiu, tuoj palaukit, atrašysiu. Tai kaip galvojate, ar administratoriai yra visagaliai? Tarkime, mes super administratoriai, ar mes jau galim daryti beleką? Nu, ne. O augę, gali daryti beleką? Tai aišku, kad ne, ta prasme, na, taip pat kaip ir visko žinot negalime ir aš ten visko žinot negaliu. Tai, na, kaip sakant, vieni kitų klausiam, tariamės, diskutuojam, padedam Nu ir jo, judam į priekį. aš manau, jeigu mes darytume beleką, nu tarkim, mane savo galimybės, nu kaip peržengtume, nebūtų tokio skaičiaus serveryje žaidėjų. Ir dar tokių aktyvių, ir jeigu mes netinkamai dirbtume, tikrai nebūtų norinčių čia žaisti ar kažką kurti serveryje. Tai žodžiu, manau, kad Linas mus taip pat baudžia arba net tikrai moralus atskaito, jeigu mes kažką negerai padarom. Tai nemanau, kad mes galim daryti beleką. Manau, kiekvienas iš ir Raugė, ir Marius yra gavęs moralo nuo Lino, tai aš irgi esu gavus. Tai manau, mes nenorim to moralo matyti daugiau ir stengiamės, nu, tiesiog nepakartoti tų pačių klaidų. Klausimas toks, jeigu leistų užbaninti vieną žaidėją iš serverio, ką banintumėte? Auge. Nežinau, iš tiesų, nu, kažkaip nėra tokių, kad čia norėtum užbaninti. Lai visi žaidžia, bet žaidžia turėdami ribos ir, na, kaip sakant, gražiai. O ką Marijus norėtų užbaninti? Lina, Lina, Lina. Linas Bunda, ne? Kenkėjas, sakai. Jo. Nu, jis kartais užknisa, tai va, bent biškį pasėdės. Aha, nu gaila, kad mes ilgai jo neužbaninsim, jis ten porą minučių ir unbane būna. Aš tai irgi nežinau, ką norėčiau, jaučiu nieko kol kas. Filmas, žinokit, sako Vitalikas, jis režisierius ir filmas būtų super visagaliai. Haha. Super, mes ne visagaliai. Neturim dar daug komandų, kur mums reikėtų. Ok, kas čia? Gerai, klausimai pasibaigė. O šiaip, kaip galvojat, nuo ko priklauso reputacija žaidime? Augė. Nuo tavo, kaip sakant, gero darbo ir na, už nieką tu negausi. Na, aišku, tie, kas perka, tai čia jau kitas dalykas, nes man tas, nu, pačiai nepatinka daryti ir nepatinka, kai už mane tą daro. Tai tiek. O kaip tu, Mariju, kaip galvoji, kas yra reputacija serveryje? Ar tas plus rap labai daug ką reiškia? Nu, realiai,
reiškia, man asmeniškai tai labai širdelę paglostė. O už ką galvoji, plius rap yra duodamas? Už atliktus darbus, žinau, žvėriui užduotus 10 štukų. Kokiu? Nu jo, Aš tai dabar tokį klausimą uždaviau, bet iš tikrųjų ne tai, kad plius rep, plius krepai, o šiaip pačio žaidėjo reputacija, kaip ten būna kiti labai svaido, žinai, oi, čia tas žaidėjas man sugadino reputaciją. Ar gali kitas žaidėjas sugadinti kažkokam reputaciją, ar tas pats žaidėjas, kuris taip sako, kažką ne taip padarė, kažką ne taip pasakė ir tiesiog jis pats savo pakenkė savo reputacijai. Kaip jūs galvojat? Ar gali kažkas kitas pakenkti, ar pats žaidėjas pasikenkė savo reputacijai? Aš manau, kad pats, na kaip ten kitas gali pakenkti, nu vis tiek, už tave kažko kitas nepadarys, ten jeigu ir tie minus repai, nu kažkas kažkam nepatiko, kažkieno ten noro neišpykti, nu ir gavai tą minus repą, tiesiog dažniausiai tai būna. Mhm. Nes kažkaip už nieko yra tai, kad to gausi. O kaip tu, Marijau, galvoji? Man atrodo, kad vis dėlto daugiau pakenkia kitiems negu savo. Gal po to atsisuka tą rodiklį ir savo pasikenkia, bet iš pradžių tai tik tai kitam pakenkia. Aš tai irgi daug pastebiu tų žaidėjų, kurie tipo nori būti gerbiami serveryje, bet nesiskaito su kitais žaidėjais, ten vieną tiesiog pasigauna iš oro kokį nors kolioja. Ir po to sako, o, manęs negerbė, ten mano reputacija sugadinta, nors jis pats, pavyzdžiui, kitų žaidėjų net negerbė. Bet ar, kaip galvojate, ar serveryje yra daugiau tokių maloniai bendraujančių, ar tokių, kurie tiesiog, kurie mėgėjai pakolioti ir po to ten tiesiog skūstis, kad jų nieks negerbė? Aš manau, kad daugiau tie, kurie skundžios, ta prasme, nu daug, mažai tiksliau tų, kurie yra malonus ir panašiai. O Marijos, kaip galvoja, kurių yra daugiau? Ar tų ramių žaidėjų, ar tų, kurie skundžiasi, kolioja patys kitus? Aš labai, labai gerai atsimenu Lino žodžius. Visiems, man atrodo, kuriems skiria prižiūrėtojus kažkas aukštesnės rolės, visiems pasako, tipo, tu nedaryk taip, kad tu pats savo pasikenktum, nes visi, kas pamatys, tavęs neįvertins, jeigu tu kažką netai padarysi, o tave ais kaziolins, darys, kad tu kažką, nu, kad va, tu sugriūtum, va, pargriūtum. Jo, yra tikrai labai nemažai iš tikrųjų tokių žaidėjų, kurie tiesiog mėgino išprovokuoti tavo klaidas netgi. Kaip jums ar pačioj pradžioj, ar buvo tokių pasitaikę atvejų, kad ateina kas nors ir provokuoja, stengiasi, kad tu suklystum, ten kažkokius testus jums daro, ar buvo tokių dalykų, ar ne? Auge. Man iš tiesų, manau, jo, ypač kai ten tą administratorių gavau, iš pradžių daug kas sakė, tu čia pasikeitei, tu čia tapai pasikėlus, tiesiog man, aišku, tada labiau visi pradėjo rašyti, man dasidėjo tų komandų, tas ir komandų matymas, ir tie čiatai, iš pat pradžių, tas pirmas dienas, aš nu, nesigaudžiau, kas vyksta, tarp man vienur rašo, kitur rašo, aš pati jau pradedu painiotis, kur atrašinėjau, kol parašau ne ten, nu, ir va taip va būda, dabar jau kažkaip įpranti. Gaunasi susikoncentruoti, tada iš pat pradžių buvo jo sunku ir buvo toks, kad... Bet pasitaikė tokių, kurie tiesiog provokavo specialiai, kad tave gauda, kad tu suklystum, ar ne? Nu, jo, būdavo, kad ten, tarkim, į kažką neatsakai, ypač pradžioj, kai ten pirmo lygio tas administratorius, nu, ne viską, žinai, ateini padėti, nu, ir nežinai, tu atsakymą paklausi kitų administratorių, jie gal ne taip greitai atsako, nespėjai tam žaidėjui atsakyti, iškart sako, kad, va, tu čia nieko nemoki, čia reikia, žodžiu, tave išmest ir taip toliau, tu čia neverta, kam čia tokių kaip tu ir panašiai, bet... Kaip aš ir sakau, aš ir dabar ten viską gal nežinau, nu ir tiesiog mokomės, tobulėjom ir einam į priekį. O Marijai buvo tokių dalykų, kad nu tiesiog tave ten provokavo, ar? Aišku, buvo. Ir kaip sekėsi
likti neišprovokuotam. Reikia, nežinau, reikia mąstyti, ta prasme, kaip jeigu tu būt, jeigu jūs apsikeistumėt situacijai, kas būtų tavo galvoj. Mm-hmm. Tai va tada pagalvoji, ką jis gali daryti, nu, pavyzdžiui, žingsnį į priekį, gali jisai paprašyti kažko, ir va, pist, va, skrinčiotas, ir va, tam jau, žinai, ten jau visio anapilin, žinai, adminas apalaipas. Tai neslėpė tą, ne, tokio dalyko, kad buvo pasitaikę, o dabar paskutiniu metu, nu jau vis tiek jau esate ilgą laiką, jau ir super administratoriai su rangais, ar dar atsitinka taip, ar ne? Ar mažiau? Mažiau, bet aišku, pasitaiko, ypač kai ateina tie naujokai, kurie ateina tiesiog pakvailios, kaip sakant, na, jie būna tiesiog, jau prisikabina, kaip sakant, dar labas nepasakius. Tai tiesiog taip, aš jau kažkaip jau apmažėja. Arba mes jau, kaip sakant, galim sakyti, odą turim, ne, bet pastebim tokių. Jo, mažiau tiesiog įmami galvą. Jo, na, man irgi buvo pasitaikę, gan keletą atrodo, kad ir tai, kus esame, ne, bet vis tiek atsiranda tokių, kurie užsikabina už kažko, už ko net nėra, ir tiesiog kenkia. Nežinau, čia pavydas, kaip galim įvardinti tokius dalykus, ar pavydą, ar šiaip tokį lietuvišką būdą, jeigu man blogai, tai ir tau turi būti blogai. Čia, mano, viskas kartu susideda ir pavydas, ir nežinau, nu, bet kaip sakant, jeigu nori, tai siek ir pasieks, ta prasme, bandyk, stengtis, nedaryk kažko blogo, kad, nu, pasitarnautum tą ir kodėl jau būsi gal ir tu. Ir administratorius, ir direktorius, ir dar kažkas. Tai jo, o dabar toks klausimas. Kaip jūs užsidirbo tą administratorių? Ar ėjot per merus, ar kitais būdas, ar pastebėjo kažkaip kitaip gerai dirbant jūs serveryje? Auge. Aš tai pamenu, kada aš ėjau į merus, liktai bandžiau kažkada. Man atrodo, va tada, kai su tavim kalbėjo meterį ir aš prisižadėjau, bet užpildysiu ir sekmadienį eisiu. Bet atsimenu, tada Klaudė buvo meruose ir ten užėjina, labai balsavo. Ir aišku, aš nepatikau ir ten tada daug kas man sakyto, kodėl tu neini administratorius. Na ir taip čia susiklostė, kad tu gavau aš tą administratorių. Iš tiesų nemaniau, kad aš ten eisiu tolyn su juo, bet tiesiog vis kilu, kol pakilu, iki ko dabar esu ir kol kas dar turiu. Ir tikiuos, kad man čia visai gerai sekas ir dar kol kas užimsiu šios pareigas. Bet neslėpkim, Auge, tu dar prieš tai, prieš tą tapimą administratorių, tu ilgą laiką probavai mechanikų direktorę. Ir tu pavyzdingai dirbai, padėjai naujokams ir taip ir įrodai, kad esi patikimas žmogus, kad tiesiog pareigų neatsisakai po mėnesio, po 2 mėnesių, kaip kiti būna, kad neišlaiko posto tikrai ilgą laiką. Tu dabar esi, man atrodo, be 7 dienų, kaip 11 mėnesių esi direktorė. Jeigu... Jo, sausio 17 galos bus metai. A, jau 17, jo sausio 17. O Marijos sausio 7, man atrodo, na? Kad jūs ten savaitę beveik skirtumose. Marijos ilgiau šiek savaitę. Tai 11 mėnesių prabūti vienam postą, tai rodo, kad esi patikimo žmogus ir tikrai, o tada tu maždaug 5 mėnesius buvai prabuvus, ane? Jo, tikriausiai. Tai, ne, jo, 5. Tai manau, kad tikrai parodai, kad tu gali ir sugebi ir bendrauti ir su tais naujogais, ir su senbuviais, ir taip įrodai, kad tu gali tapti administratorę. Ir tau net nebūtina buvo eiti per merą gauti administratorių. O Marijus kaip? Marijus siekia per merus. Aš labai norėjau, kad vat, nu, aš pat savo kailį, savo duoną tą visą norėjau patekti per merus, kad tam nieks manęs nekirsti, nei pirkti, nei ką. Tai va, norėjau tų sunkiausių kelių. Ir dajau. Meru prabuvai 3 savaitės ar 4? Nebeprisimenu.
buvau dvi, būčiau ir tris, ir dar keturis jas, kiek reiktų, tiek ir eičiau, bet va po dviejų, sako, tipo, nuimu aš tau merą ir duodu aš tau adminą. Nu, tai taip ir susiklosi. A, aš prisimenu, manęs klausia Linas, ką žinai apie Mario Fink? Nu, nieko nežinau. Taip, man reikėjo patikrinti, bet sakau, nu, nieko, atrodo, ne... Tikrai ir nauja serveryje nėra ten neturintis ten kokių, žinai, atsisus kažkokių, kad būtų kažko ten įtartina, žinai. Tai LikeFair sako, pasakyk Fingui, kad priimtų į Nifty. Koltus? LikeFair. Jis sakiau, nu, balsavau, kad nu, ne, nu, ir viskas, nu, aš jį blokau. Žodžiu, daugiau nieko nesakysiu, neprašysiu, žinokit, žaidėjai, nes mes kalbame apie ne klubus, o kalbame apie super administratorius. Klauskite tokių dalykų. Kokia yra mėgstamiausia jūsų mašina? Realybėje. O dabar klauskime realybėje. Auga, ką vairuoji? Aš vairuoju Sietą. Nu. Tai manau, kad ir bus mėgstamiausia. Mhm. O Marijai? Aš gal pačios pirmos mašinos, tai norėčiau golfo, o jeigu taip svajonių mašina, tai koks čia turbūt šitas Dodge'as Challenger'is. O, jau tokia rimtesnė. Ženių Habas klausė, Marijau, ar prisimeni, kai numušiai mane nuo kėglio? Numušiai mane nuo kėglio. Taigi yra video, na? Yra video? Aš skinėjau kažkada. Jo. Tu man neatsiuntai. Taigi ir atsimeni, kai darėm šito Donato šitus Dembazaro kova, žinai, ten tą driftą visą. A. Ir tada darėm šitam jetpacką. O čia jei sako, jeigu būtų, sakom, jeigu sakytų, man atrodo, jeigu būtų sanergi, tai sako, būtų jau du pakritų šitai. Aha. Dabar, sakė, ai, ne, jis mane numušė, tai kodėl tu klausi? Tu kas numušė? Kas ženiuką numušė? Numušė, man atrodo, rei su transporteriu mašiną. Ai. Ne rei, bet buvo, ne šitas John Collins, man atrodo. Ai, nu jo. Kaip manote, kodėl neprilipo žaidėjo charakteristikos anketos forume? Nes čia per daug pažįstamų. Niekam neįdomu skaityti apie, ką jau, apie tai, ką jau žinai. Nu, gal labiau tą viešumą, žinokit. Man pildo visi naujokai. Senbuviai nepildo, dėl to gal ir nelimpa, žinai. Jeigu matytų, pavyzdžiui, kad pildytume mes, gal tada pildytų ir kiti? Tai jo, reikia. Kaip jūs galvojat, ar gera idėja parašyti pagyrimą žaidėjams? Jo, gera idėja. Ar jau žinot, kam rašysit pagyrimą? Ne, man visi geri. Man labai sunku išskirti dabar, va, tokį. Ne, čia neišskirk, tada rašyk visiems. Tai jo, reiks visiems. Visiems, kas geri, surašyk visus nikus ir rašyk. Pagirima jiems. Auge. Tai būtų visa knyga. Auge, jau žinai, kam pirmam rašysi pagirimą? Augis nebėr. Nebėr. Augia užsimutinus veda kovų menus, arba sakė, kaip pas ją bus triukšmas jau užsimutins. Taip. Tai aš parašiau Marijui, parašiau Vitalikui, dabar greitų metu rašysiu dar vienam žaidėjui. Kitiems matau, kad tik tai juoka kelia, bet aš noriu matyti ne tik tai papeikimus, bet noriu pamatyti ir gerus žaidėjus. Tai va, stenkimės, kažką gero parašyti, visi administratoriai tikiuosi parašys. Nors turiu labai didelių abejonių, kad tai padarys. Gerai. Tu tikiesi, kad kažkas parašys? Aš tikiuosi. Aš nenuleisiu. Nu, nereik nuleisti. Jeigu jau paprašiai, tai turi kažko laukti. Nu, tai tikiuosi, bent tada iš tavęs bus. Dar tai aš tai padarysiu. Tikiu, kad dar išaugęs bus ir iš kokio vicioko bus. Nu, dar kas nors ten iš Džefas koks parašys kitiems dzin. Toks man. Taip ir versim. Toks man, žinai. Klausia, Žalgiris ar Vilniaus rytas?
Žalgiris, aišku, bet aš šiaip ką aš nežiūriu, tai man viskas gerai, kur veiksmas. Ačiū, ačiū, nereikėjo, nesupratau tokios žinutės. Mes mėsą. Tokiu parašė. Aha, vis dar flūdina. Kas flūdina, žinokite, aš ten to ir neskaitau. Tai va. Prapliurpėme valandą beveik ir 10 minučių, ką rinkės eurus, ar toliau tęsti eterį? Toliau tęsti eterį. Gerai, tai yra. Ar sueina finga su guona? Klausia Lukas Ridas. Sueinam ir painam ir nueinam ir... Ir susimušom. Ir pabaudžiam. Ir susimušom. Jo. Jo. O, augia grįžo. Esi, augia? Jo, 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 esu. Tai, ar žinai, kam tu rašytum pagyrimą jau? Dar nežinau, bet manau, atrasiu kam. O tai tu už tą idėją, kad forume turėtų būti daugiau pagyrimo negu papeikimo? Šiaip jo, manau, na, smagiau vis dėlto skaityti pagyrimus negu papeikimus ir galėtų iš tiesų būti jau daugiau pagyrimo nei papeikimo. Mhm. Man rašo jau gana eterio. Kažką muzikas nori, jungitės Relax FM, ten groja gera muzika. Klausimas, kokį dviratį vairuojate? Aš pas mane galiu papasakoti istoriją, kodėl aš nevažinėjau su dviračiu. Nu ir kodėl? Vieną kartą buvom su draugais prie ežero ir vieną draugą palikom namuose. Ir žodžiu, sako, kas nors važiuokite, po pasimti jo, žinai. Ir mes su vienu draugu, žinai, važiuojam, o aš kadangi, nu, aš visada buvau su dviračiais toks lėtesnis, atsilieku vis. Ir reikėjo labai greit važiuoti, ir aš minu. Ir man vienas švaistis nukrito, aš gal 5 metrus ant kelienių čiožiau, dviratis ten šaibom parėjau, aišku, aš jo parėjau, tai pasupės, visas prasikeikiau ir įsimaudžiau. Ir nuo tada nebevažinėjai dviračiu. Nu tai. O, Auge, tu turi dviratį? Jo, turiu, bet jau kai mašina yra kažkaip gan retai, tą dviratį paimu, bet vasarą kartais. Mhm, ir koks dviračio pavadinimas? O jo, tu tikrai nežinau, dviračio pavadinimo. Kažko klausė, sako, aš tau galiu savo dviračio netgi dalių pavadinimus išvardinti, iš kokius firmas ir sudėts. Aik, tu savo. Kas čia, daugiau klausimų nebematau. Čia kažkas žvejojam jau. Kaip augia daug kovų menuose dalyvių? Kaip sekasi tą organizuoti? Jo, kovų menuose tikrai daug tų dalyvių ateina. Tik aišku, daug kas nepatenkinti, nes ten labai lagina, bet čia jau, kaip sakat, ne nuo manęs priklauso. Ir nepeikit, būkit supratingi vieni kitiems. O žvejyba irgi po truputį jau ateina tie žmonės. Ir klausia, kada darysi, ne? O šiaip po atnaujinimo tikrai suaktyvėjusi, ne, žvejyba? Jo. Nes dabar, kai ateini į žvejybą, gauni ir meškerį, ir sliekų, ne? Gali gauti ir laivą, jeigu neturi. Jo, nes ir kišdavo koja tas dalykas, kad daug kas neturi to laivo, dėl to, kad... Visiems geriau turėti ten mašinas ar kažką ir tiesiog nėra vietos tam laivui. Tu meškerijas arba sliekų irgi ateina, tiesiog pamiršia ar kažkas. Jo. Tai tiesiog labai gerai toks atnaujinimas. Lukas Ridas klausia Marijaus, kada bus grybavimas? Šį mėnesį jau rytoj. Rimtai, tai kokiu laiku, nes aš turiu suderinti dar vieną tada eventą. Oi, aš įtilpsiu, mano tenai įtilpsiu, belekur. Bet jau į vakarą, 10-11. Ai, gerai. Vitalikas sakė, ateis į žvejybą dėl sliekų. O, geras. Ką galvojat, kad Zeniuką grįžo į vėlį administratorius? Aš paskutinį visada kartą... Smagu, kai kažkas grįžta. Aha, aš jis paskutinį... Dar šiandien peržiūrėjau, ką esu kalbinus per eterį ir prisimenu, buvo Marijus ir Zizeniuk.
Ir jos kalbinau, dar net neperklausiau, reikia prisiminti. Tai kažkaip šiandien užmačiau ir žiūriu, vėl grįžo administratorius. O, galvoju, smagu. O Marijus kaip vertina? Labai gerai, gal ateis į eterį, visai norėčiau su tavim pašnekėti. O, reikės pasiūlyti. Klausia, kodėl mes nesukuriam GTLGDC? Yra Discordas GTLG serverio. Tikrai reikia jums nueiti ir užsukti, paprašyti administratorių, jie priims, atsiųs pakvietimą. Vėl klausia, kiek fingui metų? Kiek sprendžiate iš balso, tiek jam ir metų yra. Kodėl niekas neklausia, kiek augai metų? Tai jau parašė, kad mašiną turi, tai jau čia Ai, viskas jau pilna metą. jau nebepaeis. Ženiuchas sako laisvai, kad ir net rytoj. Nu, Marijau, kaip tu rytoj gali? Jo, duok eterį, padarysim. A, be manęs gerai, dar geriau bus. Aš noriu pasiklausyti. Kas buvo? Užspringai? Jo, užstringau nuo savo netikėto melo. Gerai. A, matau, čia jau aprimo. Tai sakai, jau grybavimas sugrįžta. Labai smagu. O kiek goniai metų, tai irgi galit spręsti pagal balsą. Irgi vairuoju mašiną, kaip augę, bet ne tokią pačią mašiną. Dar į mokyklą eina, Gonė. Jo, einu į mokyklą kiekvieną dieną. Paklausk, su kuo fingai norėtum išgerti? Ar su manim, ar su auge? Tai ką aš žinau, čia vaikų teisėm pakazolinsiu, tai ką aš žinau, čia nuo bijų gali būti chana. Žinai, Marijus neatsakė, kiek metų, tai aš irgi negaliu pasakyti, kiek metų. Kol jis pats nepasakys, nes po to bus, kaip vienas žaidėjas pats pasisakė, koks buvo nikas, kiek jam metų, ir pats po to mane apkaltino, kad aš skleidžiu informaciją, nors jis pats atėjo į tiesioginį eterį. Tai aš daugiau taip nebedarysiu. Ne, tu. Yra kitas žaidėjas ir jūs žinote tą žaidėją labai gerai. Vakar aptarinėjom jo elgesį, tai manau prisiminiau. Ai, Per dovaną. neatsimenu, ten aš jau prieš valandą kalbu, aš Per neatsimenu. dovaną. Tada Augė jau pagavo mintį, manau. Dėl ko? aš gal, jeigu neklystu, ką galvoju pati. Aha, įdomus šio klausimus. Sako, iš balso tai 12 metų. Nu, žinok, neprašovai. Kiek sveria fingas? Nenoriu šia tema kalbėti, dar numetinėjai svorio po karantino. Man Tai va, skaudu. jau žiūriu, kartojasi klausimai, tai aš tų pačių klausimų jūsų nebeužduosiu, nes galėsit pasiklausyti tų eterio vėliau. Ai, jo, sako, aš sakiau, kad kažkada, kad man 16. Ne, aš sakiau, kad man 15, ne 16. Nes kažkada buvo 14. Sakau, jau reikia, man atrodo, pasakyti, ką jau man 15. Kad galvotų, kad augu biški. Gerai, kas toliau? Daugiau nematau. Ok. Dabar klausimas jums. Ar turite jūs klausimų? Klausau. Aš. Ką galvojate apie naują atnaujinimą su maišeliais? Ne, mačiau tą maišelį, kai įkėlė į administratorių čatą X-as, bet kažkokią panašią idėją norėjau siūlyti, bet gerai, kad įgyvendino šitokią idėją, bet manau, kad per daug lengvai čia kiti gali gauti. Per daug lengvai kiti gali gauti gan dideles pinigų sumas, nes, žinai, draugelis padės, draugelis parašys. Jeigu ten anonimiškai, jo, gal ir gerai. O jeigu ne, tai biški per easy kitiems. Žinai. Arba pasakys per lengvą užuominą ir iš karto ras.
O kaip Augė galvoja apie tą atnaujinimą? Jo, aš irgi galvoju, kad gali būti tiesiog, nu šiaip viskas gerai, tarsi kažkas nuoja visada įdomu, bet jeigu čia bus per lengvi pinigai, tiesiog gal kitiem mažės noras dirbti ir tiesiog, kad ir tų iškvietimų vienu ar kitų darbų nebeims ir panašiai, geriau ieškos ten to, tų lengvų, kaip sakėm, pinigų, bet nežinau, kaip toliau čia viskas bus. Pavyzdžiui, Rašto radijo centras šiandien paslėpė ir tai 2 valandas ieškojo visi, netgi Marijus keikėsi. Marijau, tu moki keiktis? Taip. Taip. Man irgi atrodo, žinai, jeigu nėra padaryta tokia kaip sistema, kad negalim, pavyzdžiui, belio kur, kaip ten, ai, sako, paslėpsiu jūros dugne tą maišą ir ieškokit, o kol neras, tai tu negalėsi tipo kito maišo padėti, tai čia biški nu, gali per daug sudirbti kiti. Tai, dėl to galvoju, kad truputį turėtų būti kitaip. Arba, pavyzdžiui, kad ne visi galėtų, o tik tai kokie vipai dėti tą dalyką. Vipai, administratoriai, ten merai, direktoriai, nu, va, tokie jau biški su rangu, nebele kuris žaidėjas, nes vienas koksai ateis naujokas padės, ar ten kažkoks kitas, nu, kuris turi galimybę, nu, piktivališkai padaryti taip, kad kiti niekas nerastų ir negalėtų padėlioti tų maišų. Tai ir baigėsi mūsų maišų ieškojimai. Ar čia administratorius gali jį nuimti, anuliuoti, ar ne? Ką, Marijau, ką tu žinai? Pasakok. Nieko negali niekas, padėti, randi, nerandi, čia jau žaidėjų bėdas. Nu tai va, blogai, kad niekas negali anuliuoti, jeigu niekas neranda, tarkim, per tą tikrą laiką, arba jis turėtų, tarkim, po kokių 3 valandų tiesiog dingti, kad galėtų kažkas kitas po to padėti. Tai padarys, man atrodo, čia vis tiek, tik pradžia to update'o. Aha. Atsiras problemų, atsiras jų tvarkymas ir atsiras stabili situacija. Tai jeigu Linas dabar klausosi, tai jaučiu tą ir jau eina ir daryti, jau skriptina tą dalyką, ką sakom, ką kalbam. Jeigu varo tik tais 4. Aha. Ok. Ką dar nori paklausti, Marijau, ar jau nebenori? Gali klausti ir Augės? Ką čia jūsų dabar paklausti? Kiek esate abudu daugiausiai turėję įtariamo žvaigždučių vienu metu? Augė, pradėk. Aš tai kažkaip nedaug, gal 20. Kažkaip aš jau nežinau, tiek neprikaupiu, arba tiesiog negaunu. Aš tai esu turėjus, man atrodo, gal virš 70, bet aš jau greitai ieškoju, kad ieškoju, kaip susimokėti, kad nenušautų kas nors pikti dėdės. Gerai. Augė, kaip patekai prižiūrėtojo postą? Na, gaus administratoriaus pareigas, po truputį kilau į viršų, nedariau nieko, kaip sakant, blogo. Vykdžiau visus prašymus, padėjau visiems, na, ir po truputį pakilau ir gavau. Mhm. Tu buvai viena iš tų žaidėjų, kuri visus darbus mesdavo ir bėgdavai pas naujokus. Na, šiaip bijo, stengiuos padėti. Ir tiesiog, kad nu, tie naujokai, kaip sakant, kad nepabėgtų, pasiliktų, jiem čia patektų, jau neusipultų kas nors. Mhm. Nu, bet, Marijau, kas? Iš tikrųjų, ne, kai va, noriu papildyti, kai mes gavom Augį gavo prižiūrėtoją, aš tada tapau pagalbininku, tai čia mums labai nuskilo tas aukso amžius, kaip sako, būna. Buvo vasara, nebuvo tavęs, Kestas jau buvo ten 9 dangui kažkur ir reikėjo, kad kažkas serverį prižiūrėtų, tai va, turbūt va, dėl to mus paskyrė. Tai jis jo taip, man atrodo, būtų paskyrę. O tai kodėl man nieko nenuėmė, ką galėjo nuimti ir jum atiduoti, tarkim, tą moderatorę Augį? Suprato, kad tu atostogose ir nu, nebuvo nieko iš aukštesnių adminų, ta prasme. Aš ir tai daug ko negalėjau aš ten. Aha. O Linas irgi, amžinai, tai nekribus. Nu jo. Augė irgi rašė postus, o ne, kaip sekėsi tau? Ai, aš ten vasarą juos pradėjau rašyti, ir ten paprašė Linas, nu, aš sutikau.
ir rašiau aš tuos postus. Nu, iš pradžių atrodo lyg nieko, paskui man jau pradėjo pabos, man pradėjo, nežinau, trūkti minčių, visas vis per tą patį, aš jau pradėjau jau ir tai atsikeli ir galvoju, va reikės postą parašyti, iškarpintis, o dieve, kaip nenorint, ar ne, pradėjo daryti tas darbas nebemalonas. Ir tada paskui sakau, ne, viskas, aš neberašysiu aš tų postų. Mhm. Pada atsirado Luciano, ne? Jo, man dar tuo pat ir Arturka buvo padėjo liktais, kas da, jisai gal tik tai. Paskui paliko šiuo Arturka vieną, tada jau jo, Luciano, man atrodo, padėjo. Aha. Luciano dabar irgi, man atrodo, jam ir jau nusibodo, neberašo nieko. Klausimas saugiai, kokia Evan buvo pirmas, kurį pati vedai? Kuris Evan buvo pirmas? Tikriausiai gal Duma, man atrodo, jo, kažkada aš Duma dariau, kai ėjau į merus ir kažkas man administratorius padėjo, sakau, nu, kas nors padėkit, kaip čia kas vyksta, kad jeigu aš jau gausiu tą mero postą, kad, nu, nebūčiau tokį iš vis, kuri nieko nežino ir mokėčiau, tai va, Duma buvo pirmatinis. Mhm. O Marijaus? Mano, tai man atrodo, mano pats pirmas eventas buvo, tai getint žaidėjus, aš norėjau šiaip daryti tą bėk ryžas bėk iš piam štukų, bet tada ketas sako, tu esi debilas, einam tu man pagetinti į dovaną. Tai buvo mano pirmas eventas pagetinti į dovaną. Aha, o aš savo net neprisimenu, kokį pirmą dariau eventą. Na, aš tada administratorė buvau, kai dar reikėjo, žinai, skaityti admin, rašo admin mane get, ir rašydavo mane get, tai tuos žmonės, įsivaizduoja, ten 15-20 žaidėjų rašo mane get, tuos atsigėtini, nebuvo taip automatiškai kaip dabar, kas nori, tas pats jau atsigėtina, tuos susigėtini, tada dar lini ginklus atskirai kiekvienam. Tada, man atrodo, gal ir dariau dama. Ar aš kažką tram padėjau daryti dama. Tai aš nemėgdavau daryti eventų, nes labai erzindavo, nes admin, įsivaizduoja dabar, ne, kai rašo mes admin čiate, tai būdavo ne tai, kad pagalba, o admin mane, arba rašo, kad nors ten koksai žaidėjas, kad ten kažkokį ten šūdą kokį parašo ir mutas negali dėti. Tai būdavo žiauru. Tai nuo to laiko aš nebevesdavau eventų. Nebent jau tai tikrai jau būdavo nuobodu, tada padėdavau vesti. Tai va, tai dabar mes labai gyvenam gerai, palyginus su tais laikais. Kai jau nustatai XP skaičių ir gali atsigėtinti patys. Koks čia klausimas, Zeniuha atsiuntė? Visiems klausimą. Koks event pats lengviausias gavus adminą? Tu gavus adminą. Auge, kaip galvoji? Nežinau, man tai pamai iš tų lengvesnių, tai galbūt smazdumba, tiesiog viskas greitai vyksta. Arba net nežinau, nu, dama ir visi visiems labiau patenka. Mhm. Gal tie tiesiog. Kaip galvoja Marijus? Man atrodo, pats lengviausias eventas yra tas bėk ryžas bėk, nes tu tiesiog šaudai ir viskas. Aha. O man atrodo, kad lengviausia eiti dirbti darbus. Arba paskelbti Facebook'e savaitę eventą, nori VIP, tu palaimėti VIP, o man lengviausias eventas. Gerai. Fingai. Kada darysim pokalbį? Fingas klausė, Vitalika atsako. Globaliniam temam. Mm? Kam dėl aš negaliu apie tuos dalykus klausti? Tiesiog, kad nenuskambėtų blogai, kad suprastumėt gerai. Kada, Marijau, bus? Negirdytų manęs. Jis truputį dengęs. Kur išvažiavai, Mari? A, jau užsimutinas? Mhm. Auge, ar teko šifruoti, ką Linas parašo?
Jo, kartais būna, kad kažką parašo, aš ir taip pažiūriu, ir taip pažiūriu, galvoju, prasme, nu, tiesiog, nu, bandai iššifruoti ir suprasti. Mhm. O kaip vertini Lino rašymą? Aš tai manau, kad ta prasme, nu, jau, kaip sakant, mums, kaip administratoriam, kartais ateina ta banga, kai daug žaidėjų rašo su klausimais ir taip toliau. Tai aš suprantu, kad jam rašo, nu, dvigubai, trigubai daugiau ir kartais, nu, tas gal iš greičio atrašyti ir taip toliau, norint viską greit padaryti, taip gaunas, kad, nu, tos klaidos įsivelia. Nu jo, kartais skuba per daug ir gaunas tikrai, nu, aš irgi tą patį galvoju, kad jis ten, įsivaizduokim, mums jau rašo nemažai, ne, o jam dar daugiau, tai, tai tas ir gaunas jam blogiausia. Zeniuha klausia, ar rimtai būtų galimybė rytoj su tavimi Rauge arba Fingu daryti eterį? Jo, Zeniuha nori į eterį su tavim. Ką, ar galėtum? O Jėzus, aš tai tikrai nežinau, nes manęs ir toj norytą laukia tokia gan tolima kelionė. Aha. Tai net neįsivaizduoju, kad aš galiu grįžti namo. Ir dar, kaip sakant, jau visai apleidau savo kolegijos darbus, jau čia krūva nemaža prieš mane stovė, nepadarytų darbų, tai kažkaip baisu daros, tai nežinau. Tai kai bus laiko, tada ir susiderinsi, man atrodo, ne? Pasakysi, va, viskas, jau galim varyti, kalbėti. Pranešiu mums. Stek jau administratorių čia turėtų būti Zeniuha, tai mes ir susiderinsim. Kur tas Marijus dingo? Klausimas jam ir jis dingo. Eina sau. Nu, okei. Okay. Dar kovų menai? Eina sau. Aš tik dabar pradėjau. Eina sau. Kaukiu, taip ilgai dar trunka. Ne, bet matos, kad truks tikrai gan ilgai ir tikiuos Marijus nesupiks, kad biškiriai jis pavėluos. Nežinau. Man jis šiaip draugiškas. Pasinervuos, pasikeiks, bet po to vėl ramus bus. Aš iki šitą užlino, nei savo eime. Aha. Klausia, ar bus algos? Taip, bus algos 20 valandą, palaukiu, dar yra 15 minučių. Sako, ateikia menus, negaliu ateiti menus, nes aš čia kažkur važinėjau su kažkieno naraga. Ai, nu žodžiu, vežioji. Galėtų Marijus pareiti, jo klausimą aš jau nebeturiu. Jo, dar gal tu žinai, ką? Kokius topus planuoja Linas? Gal esi jau girdėjus, ar ne? Nu, ten top 30. Kažkaip, nežinau, neužfiksavau šitą, arba neatsimenu. O kaip manai, kokių reikėtų? Net nekyla iš tiesų minčių. Taip, staigiai. Pavyzdžiui, yra pagauta žuvis, ne? Ar reikėtų surastų grybų? Šiaip, manau, būtų visai įdomu. Tarkim, vairuotojų taškų daugiausia surinkta. Jo, kad ir tų pačių ten trofėjų daras nėra, ar aha, dar kažko. Iš tų dalykų, kuriuos labiausiai renka. Jo, aš irgi galvoju, kad tuos galėtų įdėti ir būtų smagu, ramu. Manęs čia klausia, kada algos yra 20 valandą. Mhm. Tai va. Ką galvoja apie mūsų super administratorius, ar gera komanda yra surinkta? Aš tai manau, kad visi mes esam tikrai žiūrintys su darbą teigiamai, tarsime visi sutarėm, tarėmės. Tai manau, tikrai gera ta mūsų komanda, bent jau aš taip manau. Mhm. O administratoriai, ar tokie yra nusiteikę tikrai dirbti, padėti, ar jie ten truputį mėgiai pasukčiauti, patinginiauti, užleidžia tą prasme darbus kitiems, kurie kažko labiau nori, bet patys tingi daryti? Jo, kartais tikrai būna, kad matos pritingi, ypač ten tuos naujokus paim, na, bet suprantama. Mhm. Kad nors kartais ir pažais, bet na, toks jau mūsų darbas administratoriui reikia padėti. Mhm. Aš tai kartais tokius administratorius, nu, jeigu tu ten nusijėmęs labai, tai taip bent administratorių čiate
nešnekėk nesąmonių. Pastebėjai, kad jie tokie, ne, negali atseit paimti, bet šneka vėjus administratorių čiate. Jo, kartais skiria labai erzina. Jo, man irgi erzina. Tu turi raciją ir klubo čiatą, ten dar kas nors pasijungia VIP čiatą, tai ne, aš neįsivizduoju, koks tada turi būti fūdas ir turi spėti viską pamatyti. Oi. Tu pati įsijungus esi VIP čiatą, ar ne? Ne, bet to aš iš tiesų niekad nesu gal įjungus. Kažkaip nežinau dėl ko, bet atrodo man ir taip jau gana... Pas tavęs mechanikai gan stipriai operaciją bendrauja, ne? Jo, kartais tikrai būna man jų per daug. Tai sudėtinga su tais čiatais viską susekt. Mhm. Dar kai jūsų pardavimo spektras gan didelis, ne, tų visokių prekių, tai įsivaizduoju, kad operacija gan didelis fūdas gaunasi. Jo, ir jeigu ten jie, nu, darbo klausimais viskas gerai, bet jeigu šiaip pradeda kalbėtis, tikrai kartais trukdo. Mhm. Va čia, kodėl iš 200 litrų bako padarė 200? Nežinau, kodėl. Čia 10 litrų skiriasi. Nėra tai baisai. Žodžiu. Pranešk ūgiai, kad šiandien vienu mažiau buvo, sakė Sigis. Atėjusi atsisveikina su darbu. Kadangi man yra labai didelis čiatas, daug kas rašo, tai net nebespėjus suprasti, ir dabar, kai eventas, tai... Iš vis. Sudėtinga. Aš įsivaizduoju, jo. Aš manau, kad mes galim ir baigti eterį, pasitaupyti mintis ir kitus savo atsakymus rytojui, po rytu. Manau, vis tiek dar šią savaitę gal netyčia ir išeis tau pačiai atsilikus savo darbus prisijungti prie mūsų. Ar, bet, ja, manau, tikrai. Bet dalyvausi tada, jeigu ten ta žmogus irgi dalyvaus eterį, ar ne? Pasistengsi, kai tas žmogus galės dalyvauti, ar ne, eteryje, kuris buvo šiandien pasižadėjęs dalyvauti ir po to parašė, kad galvos gerklės skauda. Jo, stengsis tikrai prisijungti, nes būtų tikrai smagu, aišku, man geriau visada į vakarą. Aš manau, kad visiems geriau sako į vakarą, tai manau, mums pavyks gal kada nors šitą misiją, galim sakyti, radio įgyventinti. Tai ką, tai ką, tada aš palinkėsiu tau gero evento. Žiūrėk, kad būtų šiandien kuo mažiau skundų. O jeigu jūs esate kovų menuose ir klausotės GTLG radijos ir ką mes šnekam, tai žinokit, jeigu neina HP, tai reikia atsitraukti ir vėl pulti. Tai yra geriausias dalykas, ką gali patikrinti, kad tikrai neužsibugina. Tai va, sėkmės, nesipykim, ane? Gal tu nori ką nors palinkėti? Tiesiog būkim supratingi vieni kitiems ir manau visiems žaist bus žymiai smagiau. Tai jo, labai ačiū tada ir iki greito. Iki.